Šiandien apžvelgsime šveicariškų laikrodžių gamintojo Romer kvarcinių vyriškų laikrodžių kolekciją pavadinimu Elements, išvertus elementai arba detalės, ir pabandysime surasti tas detalės, kurios padaro laikrodžio modelį patraukliu mūsų akiai ir kurios suformuoja išbaigtą laikrodžio modelio vaizdą. Laikrodžio 40 mm korpusai pagaminti iš plieno. Viršutinė visų laikrodžių korpusų dalis yra matinė, neblizgi, o korpuso apvadas apačia ir šonai puikiai nupoliruoti. Na, čia būtų viena iš visos detalių visumos. Ciferblate datos žymėjimo langelis ne kvadratinis, bet apvalus. Ir pagal formą priderintas prie gaubto antirefleksinio, neatspindinčio šviesos, nesibraižančio safyrinio stiklo. Atkreipkite dėmesį į stiklą, jis yra iškeltas į viršų. Ciferblatai juodas, mėlynas, baltas. Na, juose sugraduoti tik žymėjimai ir čia vietos atsiranda tik dviem arabiškiam skaičiam 12 ir 6. Lieto plieno narelių apyrankė turi drugelio užsegimą, kuris fiksuojamas paspaudus mygtukus. Na, apyrankė nėra integruota, bet korpuso dalis, kur tvirtinama apyrankė, yra poliruota. Ir kaip matot, kaip veidrodis atspindi apyrankės vidurinius poliruotus narelius, sudarydama integravimo įspūdį. Dangtelio matinė dalis graviruota kvadratėliais. Na, o poliruota dalis turi Romer užrašą, logotipą, susikūrimo metus. Odinės apyrankės ruda, mėlyna, juoda, neturi jokio blizgėjimo, taip pat yra matinė, neturi jokios struktūros. Vėl atrodo tokia smulki detalė, bet ji irgi kaip ir visos kitos detalės būtent sukuria modelio elements, vientisumą ir harmoniją. Kaip matote, modelio pavadinimas tikrai atitinka laikrodžio modelio turinį.